Treneri, rungtynės, kurios skyrėsi kaip diena ir naktis pirmoje ir antroje rungtynių pusėse, tačiau pabaigoje visgi pritrūko ko? Reikia kovoti iki galo, iki paskutinės sekundės, iki paskutinės atakos ir sustabdyti ir nepatikėti, kad... Nors turiu pagirti, kad vyrai kovėsi iki galo ir neturėjom tos iniciatyvos, viskas kažkas padėdavo. Lietuvos komandai susigražinta iniciatyva ir visą laiką buvo prieki, bet pabaigoje pavyko, bet per anksti atsipalaidavom, reikia kovoti iki galo, tai kad nebloga pamoka ir. O kad kovojo vyrai, tai išmanoli. Antroje rungtynių pusėje komanda neprarado nei vieno kamulio pagal neoficialų protokolą. Kaip pavyko taip pakeisti susikaupimo lygį ilgosios pertraukos metu? Čia nepakeisti pavyko, tiesiog pavyko gal jų sąžinė paliesti ar galvas, dar kažkas. Mes taip turėjom žaisti nuo pat pradžių. Tai buvom sutarę ir taip turim kautis. Nereikia atsipalaiduoti, nereikia dėjuoti, žiūrėti teisėjus, dar kažkas. Tai reikėtų taip nuo pat pradžių kautis, viskas būtų gerai. Po praeitų rungtynių Kėdainiuose kalbėjome apie skirtumą žaidžiant namuose ir išvykoje. Dabar trečiosios rungtynės išvykoje, dar vienas pralaimėjimas ir žaidėjai nepataiko iš pokrepšio, laisvi. Kur tos psichologinės problemos, kodėl vis dar nepavyksta perlaužti šito prakeiksmo? Čia ne prakeiksmas, čia kiekvienas žmogus save turėtų papurtyti, kaip galima jį neįmesti iš pokrepšio, ten esant laisvam. Gal čia psichologija, gal per treniruotės negalvodami metą, kad kiekvieną kartą reikia kautis, kiekvieną kartą sakau, kad reikia dėti krepšį, kautis iki pat galo. Labai daug tokių nelogiškų metimų iš pokrepšio prametėm, tai man tiesiog reikia pažiūrėti, aš negaliu sakyti, kad čia koks atsipalaidavimas, dar kažkas, bet... O jeigu ieškotumėm šviesesnių pusių, kas pradžiugino šiandieną? Daug geriau, aišku, žaidė mažesni žaidėjai, bet kad džiaugsmo daug nebuvo. Gytis ir Rutavičius gavo traumą. Mums už kelių dienų startuoti čempionų lygoje. Kiekvienas žaidėjas yra labai svarbus, taip kad džiugina ne tik ne kažkokie žaidėjai, džiugina, kad vyrai antroji pusėje, kaip minėjot, susikaupė, susiemė, atsakingiau daug, pažiūrėjo į savo darbą ir parodė, kad gali žaisti. Reikėtų tik tiesiog koncentracijos, kad reikia visą laiką taip žaisti. Ar yra bent kažkokių preliminarių prognozių, kiek rimta Gyčio Sirutavičiaus trauma? Dar ne, nieko nesakė. Suprantu.